Jei planuojate miestus automobiliams ir kamščiams, sulauksite automobilių ir kamščių. Jei galvojate apie žmones ir viešasias erdves, tą ir pasieksite. Fredas Kentas. Jei jūs įsivaizduotumėte savo miestą po 20 metų, kokį norėtumėte jį matyti? Vieta, kurioje gali saugiai žaisti vaikai, kur oras yra grynas, kur galima pėsčiomis nueiti į parduotuvę? Darnaus judėjimo mieste plano parengimas – tai jūsų miesto ateities planavimas, didžiausia dėmesį skiriant žmonėms. Tai reiškia planavimo žmonėms. Darnaus judėjimo mieste plane įvertinamos visos transporto rūšys mieste bei jo apylinkėse, siekiant užtikrinti žmonių ir įmonių judėjimo poreikius ir šiandien, ir ateityje. Ne visada būtina sukurti visiškai naują planą. Iš esmės, darnaus judėjimo mieste planas gali gimti, remiantis jau parengtais planais ir planavimo praktika. Europos komisija siekia skleisti informaciją apie darnaus judėjimo mieste planus. Todėl yra sukurtos rekomendacijos ir mokymo medžiaga Europos miestų judumo specialistams apie tai, kaip rengti ir įgyvendinti darnaus judėjimo mieste planus. Miesto transportas ir mobilumas nėra savitiksliai. Pagal darnaus vystymo planus, planas turėtų padėti pasiekti didesnius tikslus, pagerinti miestiečių gyvenimo kokybę, jų gerovę. Nuo to reikėtų pradėti, rengiant darnaus judumo mieste planą. Pirmas plano įgyvendinimas – būtini pasirengimai. Reikia išanalizuoti esamą judumo būklę ir išnagrinėti įvairius ateities plėtros scenarijus. Be to, šis etapas apima stiprių ir silpnų pusių įvertinimą, turimų įgūdžių ir išteklių inventorizavimą. Tuo remiantis turi būti sudarytas aiškus veiksmų grafikas. Orebro dabar įpusėjo projekto įgyvendinimą. Pirmieji rezultatai įkvėpė, gerokai pagerėjo viešojo transporto sistema, sąlygos dviratininkams, atsirado nauji greičio apribojimai. Iš miesto skverų iškeltos kai kurios automobilių stovėjimo aikštelės. Įgyvendinta automobilių dalyjimosi schema privačioje bendrovėje. Visapusiškas padėties suvokimas – esminė sąlyga siekiant įgyvendinti bendrą viziją. Būtų idealu, jei miesto vizija būtų plėtojama bendradarbiaujant su suinteresuotomis šalimis. Orebro yra regiono transporto mazgas, todėl jis turi siekti sukurti darnę transporto sistemą, kuri nesukels žalos nei žmonėms, nei gamtai ir dabar, ir ateityje. Kitas darnaus judumo mieste planavimo žingsnis yra nustatyti vietos prioritetus ir apibrėžti smart tikslus. Šie tikslai turi būti konkretus, išmatuojami, pasiekiami, realūs, riboti laike, kryptingi ir leidžiantis įgyvendinti bendrą viziją. Šios veiklos buvo priskirtos siekiant padėti Gentui pasiekti iš anksto nustatytus tikslus. Kitur tokie tikslai gali būti nukreipti, pavyzdžiui, pagerinti oro kokybę, perskirstyti transporto rūšis, sumažinti nelaimingų atsitikimų arba padidinti miestiečių buvimo laiką viešose vietose. Remiantis šiais prioritetais ir tikslais gali būti suformuoti veiksmingi priemonių paketai. Priemonės veiksmingesnės, jei jos papildo viena kitą. Pavyzdžiui, ribojant motorinių transporto priemonių eismą ir kartu skatinant tokią veiklą, kaip ėjimas pėsčiomis ar važiavimas dviračiu. Miestas, ieškantis sprendimų tipiškiams miesto šiandienos iššūkiams, pavyzdžiui, kaip sukurti sveiką aplinką miestiečiams, kartu laikantis ES švaraus oro ir triukšmo reglamentų, gali pasirinkti integruotą priemonių paketą, skatinti švaraus kuro ir aplinkai palankesnių automobilių naudojimą, didinti transporto priemonėmis nepasiekiamų zonų skaičių, siūlyti alternatyvas automobiliui. Be to, svarbu, kad miestai plėtotų priemonės turinčias didžiausią potencialą. Gali tekti darnaus judumo mieste transporto planą praplėsti už miesto ribų, derinant jį su kaimyninių savivaldybių planais ir atsižvelgiant į transporto srautus. Bet kokiu atveju nebūtina pradėti nuo nulio, net ir tada, kai miestas turi mažesnę patirtį
Yra šimtai geros praktikos pavyzdžių, kuriuos galima rasti Eltis, didžiausiame Europos informacijos portale apie mobilumą mieste. Kaip prioritetai ir priemonę suderinti, kiekvienai veiklai turi būti paskirti atsakingi asmenys ir būtinieji žmogiškieji bei finansiniai resursai. Darnaus judumo mieste planas turi būti reguliariai stebimas, siekiant pagerinti procesus ir įsitikinti, ar judama teisinga kryptimi. Darnaus judumo mieste planas turi būti patvirtintas ir oficialiai priimtas. To reikia, siekiant, kad visos suinteresuotos šalis dalyvautų jį gyvendinant, įskaitant ir miesto gyventojus. Tai padidina tikimybę, kad planas bus realizuotas. Kaip bebūtų, vien geras darnaus judumo mieste planas automatiškai nelemia gerų rezultatų. Labai svarbus tinkamas vadovavimas ir komunikavimas plano įgyvendinimo metu. Siekiant efektyviai valdyti riziką ir išnaudoti bendrą veiklą, piliečių informavimas yra esminė plano įgyvendinimo dalis. To reikalaujama ne tik rengiant darnaus judumo mieste planą, bet ir tuomet, kai piliečiai gali būti tiesiogiai paveikti konkrečios priemonės įgyvendinimo. Kaip gerą pavyzdį, Belgijos Gento miestą. Didelio masto projektui, kuris prasidėjo 2007 metais ir tęsis iki 2020 metų, rekonstruojant pagrindinę geležinkelio stotį Gent St. Peters ir pertvarkant jos aplinką, buvo paruoštas daugia pakopis viešinimo planas. Šis planas apima kvietimus visuomenėje apsilankyti statybvietėje, laiškus gyventojams, informacinius biuletinius ir kvietimus dalyvauti diskusijose įvairiose kavinėse. Reikia įvertinti platesnį jos poveikį miesto transportui bei mobilumui. Įskaitant priemiesčius, taip pat patį planavimo proceso efektyvumą. Abu aspektai yra svarbus siekiant mokytis ir tobulinti procesą. Įgyta patirtis yra būtina, nustatant naujus iššūkius, laukiančius kitos kartos darnaus miesto plėtros plano. Darnaus judumo miestų planai tikrai pakeis miestus. Sėkmės atveju darnaus judumo miesto planai leis pasiekti geresnių rezultatų, išvengiant įvairių konfliktų. Šiame vaizdo klipe buvo pristatyti darnaus judumo mieste plano charakteringiausi bruožai. Apibendrinant, darnaus judumo mieste plano parengimui reikalinga tvari subalansuota ekonomikos plėtra, socialinis teisingumas, socialinė lygybė ir aplinkos kokybė. Strategija ir ateities vizija daugelį metų ir dešimtmečių į priekį, demonstruojanti, kaip miestas turi atrodyti ateityje. Bendradarbiavimas, tinkamai įtraukiant visas suinteresuotas šalis ir piliečius. Integracija, jungianti įvairius politikos sektorius įvairių institucijų lygmenyse, taip pat miestas su kaimyninėmis savivaldybėmis. Kiekybinis požiūris, sutelkiant dėmesį į pasiekiamus tikslus ir uždavinius. Specifiškumas, įtraukiant veiksmingus ir integruotus judumo mieste priemonių paketus. Papildomumas, remiantis turimą Europos miestų planavimo patirtimi ir planais. Keturi miestai – Gent, Orebro, Gdynė ir Liublijana – pristatyti šiame filme pasiryžę nuosekliai įgyvendinti darnaus judumo miestuose planus ir pagerinti miestiečių mobilumo bei jų gyvenimo kokybę. Taigi, kokios yra šių miestų vizijos 2030 metams? Mūsų miesto vizija iš esmės yra pasiūlyti Liublijanos gyventojams geriausius pavyzdžius, kuriuos dabar galime rasti ir parodyti jiems, kad pati Liublijana galėtų tapti tokiu pavyzdžiu miestų darnaus vystymo srityje. Tai reiškia, kad turime daugiau vaikščioti, daugiau važinėti dviračiais, naudoti mūsų dviračius ir plėtoti viešąjį transportą. Norime, kad ateityje mūsų mieste važinėtų tramvajai. Tikiuosi, Gdynėje ir toliau bus grynas oras, nors transporto intensyvumas augs. Tikiuosi, kad naudojimasis viešuoju transportu išaugs daugiau negu 50%. Ir tikiuosi sparčios dviračių plėtros.
big develop of bike transport. And I hope that tikiuosi, kad 2030 metais žmonės vaikščios ir važinės dviračiais. Naudosis darnaus transporto priemonėmis. Lankydamiesi miesto centre.